radijos. Gerai, jungt tas ausinės. Atkatalinam ir man reikia važiuoti. Džinglą padarė šitas Jamiroquai, žinai, britas tas. Ai, nu, nu. Kainavo tai. Taigi jis z**is visą. A kiek kainavo? Net negaliu sakyti, žinok, net gėda. 1700 svarų. Jūs va šitą vat. Sveiki, su jumis Jėzaus radijas ir aš jo vedėjas, brolis Gailius, o su manimi... Tėvas Pranciškus, sveiki, garbė Jėzui Kristui. Taip, ir šiandien mes pristatysime 10 filmų, kurie neturėtų būti žiūrimi ne vieno doro krikščionio. 10 vietoje būtų filmas Atgal į ateitį. Jame vyksta tokie dalykai kaip kelionės laiku. Be abejo, stebuklai egzistuoja, tačiau kelionės laiku neegzistuoja. Kelionės laiku yra nerealios ir vienintelis, kuris gali keliauti laiku, tai yra Dievas. 9 vietoje mes turime filmą Pjūklas, kurioje yra išsigalvota šlykšti istorija, kurioje yra daugybė smurto. Ir kodėl negalėjo padaryti kokį nors gražaus filmo ir paremto realiais įvykiais, kurie iš tiesų vyko, pavyzdžiui, kaip Kristaus kančia. Pjūklo kūrėjai, man atrodo, kad keliaus pasišokinėdami į pragarą ir sėdės miegos ant taburečių ir valgys pieno plėves. Taip, 8 vietoje yra filmas tarsi kurtas vaikams, Undinėlė. Neapsigaukite, čia šitoj vietoj neapsigaukite. Taip, teisingai. Ir visiškas absurdas, žmonės gyvena po vandeniu. Tame filme žmonės gyvena po vandeniu. Pusiau žmonės, pusiau žuvis. Pusiau žuvis. Dievas tokių padarų nekūrė. Kaip galima gyventi vandenį? Tenais nieko nėra. Ten gyvena žuvis ir žuvims ir turi būti... Ir antis. Taip, ir antis. Ir kitas filmas, Bruno. Bruno yra tiesiog ne filmas, o išprievartavimas į užpakalį. Ir ne tas malonusis, o tas jau... Šioje dokumentinėje juostoje yra rodoma kaip homoseksualus žmonės. Pateikiami kaip pajokos objektai, tarsi iš jų reikėtų juoktis, kai juos iš tikrųjų reikėtų gydyti. Taip, juos reikia vežti į sanatorijas, yra sanatorijų, yra psichiatrų. Toliau mūsų sąraše, 6 vietoje, yra Vienas namuose. Taip, tai yra filmas, kuris, aš sakyčiau, kad atėmė Kalėdas iš Jėzaus. Tai yra filmas, kuris atima iš mūsų tikinčiuosius, kurie vietoj to, kad žiūrėtų krikščioniškas laidas apie Jėzaus gyvenimą. Arba mišes tiesioginės. Mišes, pamaldas. 5 vietoje būtų visiems gerai žinomas filmas su aktoriumi Jimu Keriu. Visiškai niekingu aktoriumi. Manyčiau, kad jis į dangų neis, nes yra suvaidinęs daugybėje prastų filmų. Prastų antikrikščioniškų filmų. Taip, ir tai yra filmas Briusas visagalis. Ir tai yra visiškai absurdiškas filmas. Išniekinimas. Visų pirma, dėl to, kad Dievas šiame filme vaizduojamas kaip afroamerikietis, žeidžia tiesiog mus... Mes visi žinome, koks yra Dievas ir jis tikrai nėra afroamerikietis. Ir antras absurdas, kuris įvyksta filme, Dievas perleidžia visas savo galias Briusui. Kažkokiam kvailiui. Kažkokiam žemės kvailiui, mirtingajam, kuris nemoka su tom galiam susitvarkyti. Taip. Ir vos neišprotėja nuo to. Tai kas... Ir vos nesugadina visos žemės. 4 vietoje mes randame filmą, kuris... Lietuvišką filmą. Lietuvišką filmą, kuris yra visiškai niekingas filmas. Tai yra Dievų miškas. Ir visų pirma, tai yra dėl to, kad... Nėra daug dievų, yra vienas dievas, tai visų pirma taip, yra vienas dievas, jis yra trijose asmenyse. Trečioje vietoje būtų Batmanas ir visi filmai apie jį. Kodėl žmogus apsirengęs velniu daro gerus darbus, kodėl jisai padeda nuskriaustiesiam, tarsi Jėzus darytų blogus darbus, taip? Tai yra apgaulingas velnio būdas prisijaukinti tikinčiuosius pas save. Antroje vietoje mes matome filmą, tai yra pasityčiojimas iš filmo, vaikiškas filmas Liūtas karalius. Mes visi žinome, kad gyvūnai, jie neturi sielos ir negali kalbėti dėl to. Taip. Žmonės. Tik tais per kučias. Per kučias, taip, per kučias gyvūnai kalba. Taip. Labai trumpai. Tai yra stebuklas, kurį Dievas mums dovanoja per kiekvienas kūčias. Ir pirmoje vietoje filmas pavadinimu Vaiduoklių medžiotojai. Dabar pamėginkime įsigilinti į patį pavadinimą Vaiduoklių medžiotojai. Visų pirma, nėra tokio dalyko kaip vaiduoklis, tai yra
išmislas Holivudo. Yra Holivudo išmislas. Ir kvailų žmonių išmislas. Vaiduoklių gaudimas čia vaizduojamas kaip tarsi kažkokia pramoga su lazeriniais šautuvais, su plazmom kažkokiom, tai kai turėtų būti naudojamas šventas vanduo ir kryžius. Vienintelis būdas atsikratyti jūsų tariamų vaiduoklių, kurie iš tiesų tiesiog yra, tai yra demonai apsėdę žmonės, tai yra egzorcizmas. Tai yra vienintelis būdas. Tai yra daroma katalikų bažnyčios pavedimu. Taip, su jumis buvo brolis Gailius. Ir tėvas Pranciškus. Veikit sveiki. Garbėjai Jėzui Kristui, su Dievu. Gera laida šita buvo. B**is ne laida, b**.